Simbolinis laikrodis, skaičiavęs 100 paskutinių priklausomybės dienų 2025 vasario 8-ąją, ištiksi paskutinės minutės. Trys Baltijos valstybės sinchronizuoja elektros tinklus su žemyninė Europa ir paskutinė bambagyslė jungusi Lietuvą su Rusija energetikoje nukirsta visam laikui. Mūsų valstybė atsijungia nuo rusiškos Brel sistemos ir pakelia savo saugumą į gerokai aukštesnį lygį. Lietuva baigia rašyti kelio į energetinę nepriklausomybę sėkmės istoriją, kuri prieš 20 metų tebuvo vizija ir svajonė. Energetikos prasme, aš taip sakyčiau, Lietuva turėjo galimybių rakto skylutę, per kurią mes sugebėjom išlysti. Nereikia būt drąsuoliu, bet reikia išdrįst, pabandyti. Tad fortuna šypsosi tiems, kurie išdrįst. Aš sakyčiau, kad tai buvo įdomiausi gyvenimo darbai. Jie atneša tą jausmą, kad elgiausi teisingai. Lietuvai tai buvo visada valstybės nacionaliniai interesai, valstybės nacionalinis saugumas ir geopolitika. Todėl, kai kalba, kad va čia brangu, elektra ar ten, pavyzdžiui, pokyčiai brangus, nepriklausomybė politinė kainos neturi. Reikia mokėti tiek, kiek reikia, tam, kad išsaugoti savo savarankiškumą. Atkūrus nepriklausomybę, Lietuva išsivaduoja iš sovietų okupacijos gniaužtų. Tampame laisvi, tačiau paveldėję sovietinę energetikos infrastruktūrą ir priklausomi nuo Maskvos įgeidžių bei šantažo. Per pirmąjį atkurtos valstybės dešimtmetį pastatomas vos vienas energetikos objektas – Būtingės naftos terminalas. Vėliau gelbėjęs Mažeikių gamyklą nuo Maskvos diversijos. Visiška priklausomybė nuo Rusijos federacijos kaip vienintelės išorinės tiekėjos, gamtinės dujos vienintelių vamzdžių per Baltarusiją, visos elektros jungtis tik su Baltarusija arba Rusija. Viskas. Mes ES energetiniai saloje. Taip, jeigu apibūdint, kokia buvo padėtis nebuvo bloga. Padėtis buvo visiškai bloga. Žodis bloga, mano galva, buvo nepakankamas. Tai va, tai tokia padėtis. Ir dar kitas dalykas yra, kad ta infrastruktūra, energetikos infrastruktūra, taip pat kita, pavyzdžiui, geležinkelių, aš ją pavadinau netgi tarsi žaliaisiais žmogeliukais, kurie tūno ir laukia Kremliaus įsakymų, kada pradėti veikti. 2004-aisiais Lietuva tampa ES ir NATO nare. Esame po alijanso skėčiu, kuriame vakarietišką valstybę, galime laisvai keliauti po pasaulį, mokytis, dirbti, turime savo valiutą, bet kad ir kaip paradoksalu, 80% tebeliekame sujungti su Rusija, dujų vamzdžiais ir elektros tinklais. Tai ką Lietuvai daryti? Lietuva galėjo nieko nedaryti, turėdama pakankamas jungtis elektros ir dujų su Rusija. Rusija turtingiausia šalis pasaulio energijos ištekliais, ar leisti pinigus statyti jungtis su neaišku kokiom valstybėm, kurios mažos ir nieko nežino, ką turi. Ir va čia buvo ta diskusija ir padėtis buvo tokia, kad daugiau nuomonių buvo nieko nedaryti. Taigi nuvažiuosim ir susitarsim. Tai kam statyti, kam leisti pinigus? Pažiūrėkim geopolitiškai. Tas, kas turi resursus, tas, kas turi elektrą, turi šilumą, turi vandenį, jisai gali gyventi, kas neturi, negali gyventi. Jeigu tu savo priešui ar potencialiam priešui duodi galimybę kažkurią iš tų dalių valdyti, tu esi silpnas. Ir kai tu esi silpnas, tu turi paklusti tada to stipresnėje valiai. Po 1,5 metų dėrybų pasirašomas dokumentas, kad Gazpromas už 100 milijonų litų perka trečdalį Lietuvos dujų akcijų. Sandoris bus baigtas pasirašius dabar derinamą ilgalaikę dujų tiekimo sutartį. Pagal ją Gazpromas turėtų iki 2015 stabiliai aprūpinti Lietuvą dujomis, daugiau kaip dvigubai didindamas Lietuvos dujų bendrovės dalį rinkoje. Lietuva turi būti tikra, kad jinai bus užtikrintas dujos, tai čia yra politika, čia yra valstybės politika.
netgi užsienio politiką, santykių su Rusija politiką. Anksčiau 39% bendrovės Lietuvos dujos akcijų buvo parduota Vokietijos bendroviai E.ON Rurgas, perkančiai dujas iš Gazpromo. Todėl Kremliui pavaldus dujų monopolininkas gauna teisę valdyti viską – dujų tiekimą, pardavimą ir skirstimą. Mes 100% priklausom nuo Gazpromo. Įsivaizduokit, paima ir atjungia sekančią dieną. Taigi griūna viskas. Griūna visa Lietuvos ekonomika ir valstybė tampa bejėgė. Praktiškai 20 metų Rusija valdė Lietuvą politiškai per įtakas į vyriausybių formavimą, į politiką Rusijos atžvilgių, per įmonių įvairių iškilimą, atsiradimą ir įtakas. Viskas buvo investuojama taip, kad Lietuva išliktų Rusijos įtakos orbitoje. Galiu pasakyti vieną dalyką. Dujoteka šiais metais uždirbs, mūsų paskaičiavimais bent 50 milijonų litų pelno. Iš nieko. Prekyba rusiškomis dujomis tampa ypač pelningų verslų vietos veikėjams. Dar iki Lietuvos dujų privatizavimo įkurtos įmonės Vikonda, Itera Lietuva, Stela Vitė, Dujotekana prekiauja ne tik dujomis, bet ir įtaka. Kremlius veikia per tarpininkes, kurių machinacijas ir schemas tyria teisėsauga ir į viešumą kelia žiniasklaida. Atsiranda žmonės, kurie gauna išskirtinę teisę pardavinėti dujas ir elektros energiją rusišką ir akivaizdu, kad gauna ne šiaip sau. Žmonės, kurie yra tiesiogiai susiję su Rusijos spectarnybomis, buvusia KGB, žmonės, kurie vėliau skiria didžiulės sumas partijų finansavimam. Galim pasižiūrėti, pavyzdžiui, į Dujotekaną, irgi ponas Tonys, šalia majoras KGB Vojeiko. Dujotekanoje reguliariai keičiasi lietuvis vadovas, bet nekinta jo pavaduotojas rusas. Kaip teigiama KGBistas valdantis 49 berods procentus akcijų. Tai Piotras Vojeiko. Jis yra vienas iš akcininkų ir dėja šiandien nebeturi 40. Tų procentų mes perskirstėm akcijas, o kiek jisai turi, tai yra akcininkų komercinis reikalas. Ar jis jums ką nors yra pasakojęs apie savo ankstesnę praeitį, apie darbą tarybiniam saugume? Nežinau, gal kada prie stikliuko yra pasakojęs. Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetui liudija saugumo departamento pareigūnai teigia 4 metus stebėję Gazpromo tarpininkės Dujotekanos veiklą, kuri neva labai panaši į Rusijos specialiųjų tarnybų priedangos įmonės. Kontržvalgybininkai sako, jog Dujotekana iš prekybos Gazpromo dujomis uždirbdavusi milžiniškus pelnus, todėl negailėjusi pinigų Lietuvos organizacijoms, politikams ir žiniasklaidai. Didžiausias iššūkis buvo Lietuvai po to, kai mes paskelbėme nepriklausomybę. Iš tikrųjų, realiai atsistoti ant savo kojų ir neleisti mūsų valdyti ir manipuliuoti mūsų valstybę. O atskiri veikėjai, tai jų sąžinės reikalas ir teisėsaugos reikalas ir jų sąžinės reikalas, kaip jie elgiasi ir už kiek parsiduoda. Yra 2 keliai, kaip Rusija veikia per politikus. Tai vienas kelias yra, turbūt galima per personažus kalbant pasakyti, Mindaugo Basčio kelias. Turbūt niekas iki to skandalo per daug nežinojo, kas yra Mindaugas Bastys. Tai buvo žmogus, kuris nereikšdavo kažkaip labai plačiai savo radikalių pažiūrų, bet jisai galėjo suvesti. Jisai gali suvesti Rusijos specialiųjų tarnybų žmonės su Seimo pirmininku, gali pabandyti prisibelsti į premjero kabinetą ir taip toliau. Kitas kelias yra kelti nepasitikėjimą Lietuvos valstybingumu ir sprendimais, kurie yra nenaudingi, Lietuvos valstybės sprendimais, kurie nenaudingi Rusijos federacijai. Aš tai netgi su studentam institute TSPMI padaręs tokį vizualų žemėlapį, kokie Baltijos šalys ir ypač Lietuvoje, kokia buvo tuomet energetikos infrastruktūra. Tas žemėlapis visas tokiam šūviais, tarytum taikinys sušaudytas. Ir studentai šių dienų tokiam būna lengvam šokė, nes aš vaizduoju tai kaip Kremliaus šūviai, nes realiai tai buvo karas. Realiai tai buvo karas. Pradėkim, pirmas, družbos vamzdis. Politiškai uždarytas visiškai, ta prasme, jokio paaiškinimo ir kiek buvo pastangų iš Lietuvos pusės pabandyti atstatyti tą tiekimą naftos per naftotiekį, kuris yra žemėje, sumokėti už tai, patiem padaryti, sumokėti ir taip toliau. Niekas buvo viskas absoliučiai buvo ignoruota. 2006-aisiais rusams užsukus naftos kranelį Družbą,
Naftos perdirbimo gamyklą Mažeikiuose gelbėja Būtingės naftos terminalas, sudaręs galimybę žaliavą atsiplukdyti Baltijos jūrą. Nors naftą gamyklai tiekęs rusų Transneft aiškina, kad vamzdžio gedimas techninis, akivaizdu, kad tai politika. Maskva šantažuoja ir spaudžia Lietuvos vyriausybę, pradėjusią derybas dėl Mažeikių naftos akcijų pardavimo Lenkijos bendroviai PKN Orlen. Kai Kremliaus persekiojama Jukos buvo priversta parduoti savo Mažeikių įmonės akcijų paketą, į pelningai dirbusią vienintelę Baltijos šalyse naftos perdirbimo įmonę nusitaikė keli Rusijos koncernai. 2006 gegužę Jukos pirkimo pardavimo sutartį pasirašė su Lenkijos PKN Orlen. Lietuvos vyriausybei teliko sudėti paskutinius taškus. Tuomet artimas prezidento Vladimiro Putino patarėjas Modestas Kolerovas, kurio įtaka Kremliuje vadinama didesnė negu rodo jo oficialios pareigos, leido suprasti, kad Mažeikių nafta parduota ne tiems. Сосед без ресурсов, сосед с ресурсами. Kaimynas su ištekliais ir kaimynas be išteklių. Skirtumas yra, taip? Да. Po Mažeikių įmonės įsigijimo PKN Orlen tapo didžiausiu vidurio ir rytų Europos naftos perdirbėjų. Iš Rusijos pirksiančių 1/5 jos eksportuojamos naftos. Tačiau pasirašytos tiekimo sutartys su Rusija dar nieko negarantuoja. 40 metų žaliavą pumpavęs naftotikis Družba nepataisomai išėjo iš rikiuotės būtent, kai tapo aišku, kad Mažeikių naftos pirkėjas ne tas. PKN Orlen įsigijus Mažeikių naftą, didesnių bėdų su šia įmonė Lietuva nebeturi. Tačiau problemos nesibaigia. Reikia spręsti, kaip šalis gyvens uždarius Ignalinos atominę elektrinę, generavusi apie 70% valstybei reikalingos elektros energijos. Uždaryti atominę Lietuva įsipareigojo stodama į Europos Sąjungą. Pirmasis atominės blokas sustoja 2004 pabaigoje, o antrąjį reikia uždaryti 2009-aisiais. Tuometinė Gedimino Kirkilo vyriausybė įkūrė specialią komisiją energijos tiekimo saugumui užtikrinti, kuriai vadovauja buvęs premjeras Aleksandras Abišala. Komisijos užduotis – pratęsti atominės veiklą. Bet kas paaiškėjo, kad teisiškai Lietuva neturi galimybės pratęsti Ignalinos atominės elektrinės veiklos. Bet suveikė elementas tas, kad buvo pusę metų dirbama taip intensyviai, kad Europos komisija, šalys narės iš tiesų patikėjo, kad Lietuvoje ir Baltijos šalyje padėtis yra bloga ir gali būti bloga, kad jos yra energetinėje ES saloje ir kad iš tos salos jas reikia traukti. Ir tuo metu kartu gimė idėja inicijuoti taip vadinamą Baltijos jūros energetikos rinkos jungčių planą. Ir kodėl tai yra sėkmės elementas? Todėl, kad pirmas dalykas, ES garantavo viso šito plano parengimą ir koordinavimą, įgyvendinimo koordinavimą. ES, kadangi yra planas, dėjo ant stalo pinigus, kešą, ta prasme, iš karto, nes atsirado pamatas, kaip tą viską daryti. Tai tam plane buvo mūsų jungtis elektros su Lenkija, Litpolinkas. Tame plane buvo mūsų jungtis su Švedija, Nordbaltas. Tame plane mūsų dujų jungtis su Lenkija. Tame plane mūsų jungčių su Latvija stiprinimas. To plano dalis buvo ir trečio paketo teisės aktų įgyvendinimas, tai yra rinkos sukūrimas, nes neužtenka vien jungtis padaryti, reikia ir sukurti rinką. Ir tas trečias paketas mums padėjo išstumti Gazpromą. Praėjus vos metams po atominės uždarimo elektros importas į Lietuvą išauga 10 kartų. Apie nuosavus gamybos pajėgumus politikai vis dar vengia kalbėti, nes tai papildomos didelės investicijos. Didžioji dalis palyginti pigios importuojamos energijos iš Rusijos bei Baltarusijos. Ir vėlgi, tai puikiai terpė klestėti tarpininkams. Lygiai tas pats yra Ramūno Garbaravičiaus Interao Lietuva, vėlgi uždarius Ignalinos atominę elektrinę, tu gauni išskirtinę teisę pardavinėti rusišką elektros energiją. Ponas Sečinas, kuris yra
Vienas iš artimiausių Putino bendražygių yra valdybos pirmininkas Interao. Kaip jūs matėte tuo metu situaciją, kaip atsirado ši šeima energetikos versle? Jeigu mes pažiūrėtume į tuos pačius konservatorius, tai mes pamatytume ten keletą dalykų. Pirmiausia, tai yra partija, kuri gauna tos pačios dujotekanos finansinę paramą, o kalbant apie Interao, tai ponas Garbaravičius, Ramūnas Garbaravičius yra šios partijos narys, iždininkas vienu metu į Seimą patenka su šita politinė partija. Šiuo atveju yra labai didelis klausimas, jeigu tu savo politinio bendražygio negali paklausti, kaip tu gauni šitą išskirtinę teisę pardavinėti, kokią sumą, kokie pinigai lieka pono Garbaravičiaus bendrai Garbaravičių šeimos rankose. Na ir dar vienas klausimas yra, ką su tais pinigais tu darai. Kai mes kalbame apie tarpininkus elektros rinkoje, tai yra ne tik tai kalba apie politinę įtaką ir politinius sprendimus. Ponas Garbaravičius, pavyzdžiui, viešai dalina interviu, kad Lietuvai energetinė nepriklausomybė nuo Rusijos turėti būtų per brangu. Kur nors ten pirkti mazutą Rotterdame ar kažkur kitur ir deginti čia Lietuvoje būtų labai brangu. Bet aš priminsiu, kad jis ne tik daro politinę įtaką, jisai valdo žiniasklaidos grupės, jisai turi brolį, kuris priklauso kitai politiniai partijai ir kuris vienu metu yra Kauno meru. Ir čia yra turbūt tas atvejis, kai tu gali užsimerkti, jeigu tai yra tavo politinis bendražygis ir jeigu tu iš jo gauni pinigus. Tuo laikotarpiu eilinius Lietuvos žmonės spaudžia užklupusi ekonominė krizė ir aukštos šildymo dujų kainos. Gazpromui drastiškai keliant kainas, lietuviai už dujas moka trečdaliu daugiau nei vokiečiai. Nesiemus jokių veiksmų, susidariusi padėtis galėjo tapti grėsme nacionaliniam saugumui. Kai vyriausybė įsteigė energetikos ministeriją, tai aš buvau vienas. Ministras gal ir su portfeliu, bet be armijos, be darbuotojų. Ir akivaizdu tapo gal tiesiog pasąmonėj, kad pirmas dalykas, ką reikia pasiekti, tai perimti energetikos sektorių į valstybės rankas. Kaip tik tų metų, aš turiu galvoje 9 metų pavasarį, po prezidento rinkimų atėjo į prezidentūrą, tapo prezidentė Dalia Grybauskaitė ir, sakyčiau, gal ne pirmomis dienomis, gal pirmais mėnesiais, ore tvyrojo žinia, labai aiški. Arba tu išspręsi Leo klausimą, arba aš išspręsiu tavo klausimą. Dėl prieštaringai vertintos Lietuvos elektros organizacijos, tai yra Leo LT sukūrimo, buvo sukirsta rankomis 2008 gegužę. Pagal susitarimą, 38% naujo darinio akcijų atitenka NDX Energijai, priklausančiai Maksimos grupiai. Kita dalis – valstybei. Tada verslininkai žadėjo pastatyti naują branduolinę jėgainę, atitinkančią visų Baltijos šalių poreikius, bei sujungti Lietuvos aukštos įtampos tinklus su Skandinavijos ir Lenkijos tinklais. Kodėl jūs pati netikėjote tuo Leo LT projektu, valstybės ir privačios milžiniškos kompanijos partnerystę, ir kodėl pirmą nutarėte išardyti tą projektą? Netikėjau todėl, kad turėjau labai objektyvių rimtų priežasčių netikėti, nes turėjau tiesioginę informaciją iš to projekto vystytojų, kad jie to projekto ilgai netęs, o sukūrė didesnę rinkos psichozę, pakels to projekto vertę ir jį parduos. Viskas. To man pakako, kad priešintis ir tikrai nekipti ant to kabliuko ir neleisti, atsiprašau, bet spekuliantams intervenuoti į valstybės nacionalinio saugumo interesus per ekonomikos ir energetikos vystymą. Aš atsimenu, kaip tik tuometinė valdyba atėjo į ministeriją, atėjo susitikti, nes jau jautė, kad situacija nėra draugiška Leo atžvilgiu ir tada mes pakalbėjom, jie kalbėjo apie planus atominės elektrinės statybą, bet tai buvo, matosi, nerealu. Gal net valdybos nariai pradėjo galvoti, ką ir kaip reikėtų tą atominę statybą pradėti, nes iki to tikrai tų jokių planų nebuvo.
Jie nepristatė tų planų, jie tik taip pradėjo apie tai kalbėti. 2009 gruodį vyriausybė ir bendrovė NDX Energija pasirašo dokumentą, pagal kurį likviduojamos visos Leo LT sutartys. Tai buvo didžiulė klaida. Be abejo, apie jokias investicijas Lietuvoje, ypač energetikos ūkį, dabar mes jau nebegalvojame. Sustabdėme avantiūrą, dar vieną avantiūrą ir buvo galima tikrai imtis rimtai valstybės energetinio savarankiškumo klausimų. Viso šitos istorijos pasiekmė buvo ta, kad aš pajutau prezidentės pasitikėjimą. Jeigu mes išsprendėm Leo klausimą, tai matyt galime daryti ir kitus žingsnius. Kiti Lietuvos žingsniai turėjo būti daromi energetinės nepriklausomybės kryptimi. Kad kito kelio Lietuva neturi, parodo pats Vladimiras Putinas, tuometis Rusijos premjeras. 2010 vasarį Helsinkyje bandęs įbauginti Lietuvos prezidentę. Man buvo skaitoma iš lapelio punktais, ką Lietuva privalo daryti ir kaip viena iš sąlygų apskritai, kaip turime elgtis su savo didžiuoju kaimynu. Tai aišku, man tai buvo visiškai nepriimtina, ne tik asmeniškai, bet pirmiausia, kaip Lietuvos prezidentai, toks požiūris ir iš viso maniera kalbėti. Ir ji buvo ir gruboka, ir su įvairiais rusiškais sudėtingais ir, sakykime, keiksmingais išsireiškimais. Tai iš tikrųjų turėjau labai dilemą didelę, kaip reaguoti, nes vis tiek tai jaučiausi ir buvau Lietuvos valstybės vadovė ir nepagarbaus elgesio tikrai nesiruošiau toleruoti. Taip ir pasakiau. Tai išties tas pokalbis buvo antiek sudėtingas, kad aš supratau, jog arba turi atsiklaupti ant kelių ir su visko sutikti ir būti pažemintas, arba tampi mažiausiai priešų, mažiausiai. Tai pasirinkimo iš tikrųjų turbūt ir niekas kitokio neįsivaizdavo. Aš viskam pasakiau ne. Ir po tokio susitikimo buvo aišku, kad Lietuva turi siekti būti savarankiška energetikos srityje ir priklausyti 100% nuo kaiminės, kuri yra agresyvi, kuri nori tave parklupdyti, tikrai negalime ir kad bet kuri valstybė, kuri priklauso energetiškai nuo kitos valstybės beveik 100%, negali laikyti savęs nepriklausoma. Vienas iš Putino reikalavimų mestų prezidentai Daliai Grybauskaitei – nestatyti naujos atominės elektrinės su kitomis Baltijos valstybėmis. Kad tokia bus statoma uždarius Ignalinos atominę, Seimas nusprendė dar 2007 metais. Vėliau manyta, kad naują atominę pastatys Leo LT, tačiau šiam projektui žlugus, 2009–2012 metais konservatorių vyriausybė projektą intensyviai tęsė. Tuo metu buvau įsitikinus, kad tokia elektrinė būtų labai naudinga Lietuvai, todėl kad tai dar labiau sustiprintų mūsų savarankiškumą ir nepriklausomybę nuo Rusijos elektros tinklų ir tiekimo ir resursų. Ir žinau ir tyriau ir mačiau, kaip vystosi tokia energetika ir Prancūzijoje, ir kitose šalyse. Tai tikrai būtų buvę naudinga tuo metu. Aš irgi prie jo dirbau, kaip sakant, kaip tos visos komandos narys. Tai Lietuva turėjo visą teisinę bazę, kaip projektui. Visos jungtis, geležinkeliai, keliai, aušinimo visą įrangą, ko reikia. Viską mes turim. Mes netgi žmonės turim Visagine, kurie yra energetikos inžinieriai ir kurie pritarė branduolinei energetikai. Mes viską turim. Imk kastuvą ir kask. Paskelbėm tarptautinį konkursą, atėjo korėjiečiai, Kepko. Ir korėjiečiai laimėjo tą konkursą ir jie laimėdami tą konkursą kitą dieną iš jo išėjo. Tiesiog nieko nepaaiškintam išėjo. Po to tik tai mes viešai pamatėme spaudoje, kad Rusija ir Pietų Koreja sudarė ten galingus kontraktus Sibire dėl energetinių, išteklinių ar kitokių dalykų. Gerai, Lietuva organizuoja dar vieną konkursą. Didžiulis tarptautinis konkursas, važiuojam aplink pasaulį, kalbinam visus dalyvauti ir prikalbinam. Ir įvyko tikras, galingas konkursas.
Lietuvos ir Japonijos Jungtinių valstijų koncerno Hitachi General Electric dėrybininkai baigė darbą. Ant šio stalo jo rezultatas – koncesijos sutarties dėl naujos jėgainės Visagine projektas. Juo numatoma, kad Lietuva suteikia teisę strateginiam investuotojui statyti naują elektrinę, o šis baigti statybas įsipareigoja ne vėliau kaip iki 2022. Iš tikrųjų yra istorinė diena. Baigėme dėrybą su strateginiu investuotoju Hitachi dėl koncesijos sutarties, kuri atvers kelią didžiausiams visų laikų investicijoms į Lietuvą. Tuo metu Lietuvos pašonėje Baltarusija kartu su Rusijos valstybinė bendrovė Rosatom kloja pamatus Astravo jėgainiai. Lietuvoje Visagino atominės projektas sutinkamas prieštaringai. Jam priešinasi dalis visuomenės, rengianti piketus prie Seimo, kvestionuoja politikai. Kodėl neatlikote 2 scenarijų palyginimo? Lietuva be atominės elektrinės ir Lietuva su ją. Ar paskaičiavote visą kaštų kainą ir visą skolų kainą, kurią dar prie aukštų šildymo kainų užkrausit visiems Lietuvos žmonėms šiandien ir dar po 10 metų? Rusija pradėjo 2 projektus. Vieną Kaliningrade, kurį mes pamiršom. Kitas buvo, tai aišku, Baltarusija. Mūsų politikai važiavo į Kaliningradą, žiūrėjo, komentavo, gal nestatykim, čia gal investuokim, gal kartu žiūrėkim, ta prasme pasigūglinkim. Čia Zuoką turit omeny? Taip. Tai palaukit, tokie dalykai. Čia labai rimta. Ruošiant tai naujos atominės elektrinės projektą buvo dirbama maksimaliai slaptomis sąlygomis, net ne ministerijoje buvo bijoma, ta prasme, kad bus pasiklausoma ir taip toliau, kaip čia mes darom. Tai buvo atveju, kai mum rusai, diplomatai specialiai siųsdavo signalus, kad mes girdim, ką jūs kalbate. Tai pavyzdžiui, tuometinio naujos atominės elektrinės projekto vadovo, įmonės vadovo, Šarūno Vasiliausko mirtis, man ligšioliai yra paslaptis. Daug yra klausimų, kuriuos neatsakyti ir be abejonės, kad kaip bebūtų, tai yra pats stambiausias projektas, vis dėlto turi nuspręsti visi Lietuvos žmonės. 2012 m. spalį kartu su Seimo rinkimais tuometės parlamento opozicijos socialdemokratų, Krikščionių partijos, Darbo partijos frakcijų pastangomis inicijuojamas referendumas dėl Visagino atominės elektrinės statybos Lietuvoje. Žmonės patariamajame referendume pasako ne. Į valdžią atėję socialdemokratai po svarstymų projekto nebetęsia. Lietuva pralošė komunikacinę kovą. Ir Lietuva pralošė netgi tokią pozicinę procesinę kovą, kuri vyko Seime tarp parlamentarų. Nes labai stipriai buvo eskaluojamas dalykas. Ir čia galima giliau būtų pakasti ir yra įvairiausių šaltinių Seimo dokumentuose, kas inicijavo referendumą, kieno pirmi parašai sudėti ant referendumo lapo ir panašiai. Pirmas parašas yra Vidmanto Žemelio. Nors stumdymasis ir aiškinimasis dėl naujos atominės gaišina laiką, vyriausybė, turėdama stiprų prezidentės užnugarį, tęsė kitus 2011 metais įsigaliojusio Europos 3 energetikos paketo įgyvendinimo darbus. Jų esmė – tiekimo ir gamybos atskirimas nuo tinklų eksploatavimo. Tai atriša vyriausybei rankas pradėti kovą su Gazpromu. Lietuvos dujų pažadai, kad po naujųjų gamtinės dujos pigs daugiau nei prognozuotas, klaidosi kaip rūkas. Bendrojo valdantis Rusijos dujų monopolininkas vėl priminė neketinantis piginti dujų Lietuvai. Panoramai Gazpromo atstovai leido suprasti, kad Lietuva baudžiama, nes pradėjo Gazpromui nepatinkančią dujų pertvarką, pagal kurią valstybė siekia perimti stambiosius Lietuvos dujų dujotikius, o Gazpromui kitiems akcininkams palikti smulkius. Tai turėtume vertinti kaip ekonominį šantažą Lietuvai. Yra išpuolis ne tik prieš Lietuvą, bet yra išpuolis prieš Europos Sąjungą. Europos komisija įsivaizdavo, kad Lietuva išpirks akcijas už tą kainą, kuri bus priimtina Gazpromui. O mūsų pozicija buvo visiškai kita. Mes visiškai nesiekiam, kad Gazpromas parduotų akcijas. Jie paprasčiausiai neturės valdymo teisų.
Iš 111 balsavusiųjų 81 pritarė gamtinių dujų statymo pataisoms. Prieš tik Tvarkos ir teisingumo frakcijos narys Egidijus Klumbys ir visi balsavę socialdemokratai. Pastarieji priešinasi vyriausybės planams įskaidyti Lietuvos dujų bendrovę, kaip numato ES teisės aktai, atskirti dujų tiekėjus, skirstytojus ir infrastruktūros valdytojus. ES ekspertizė įrodė, kad Suomija, Latvija ir Estija pasirinko kitokį kelią nei Lietuva. Netgi parlamente politikui pasakyti ne Gazpromui, tvirtą ne. Vat kas tuo metu galėjo pasakyti? Tik tuometinė politinė Seimo dauguma, kuri tokia susiklosti, nes buvo tokių, kaip jūs drįsta, čiagi didžiausia įmonė, čiagi bus pasiekmes. Įsivaizduojat? Ir vieną gražią dieną, staiga aš girdžiu, kad vyriausybinis telefonas suskamba ant mano stalo, aš atsiliepiu ir kalba Grybauskaitė tiesiogiai. Ir iš karto labai tokiu rūsčiu balsu pasakė, o ką jūs ten darot, ką jūs ten ruošiatės daryti su tuo trečiu paketu. Aš sakau, mes ruošiamės įgyvendinti trečią paketą nuosavybės atskirimo būdu. Gerai, ateisit ketvirtadienį pas mane ir pristatysit visą, ką jūs ten galvojate. Ir tą numatytą dieną atvykom į prezidentūrą. Tai mes taip perėjom 5 ar 6 punktus, tada prezidentė sako, užteks, dabar einam pasikalbėti dviesi. Jau tonas buvo visiškai kitas, bet tik jau po kurio laiko aš supratau, ką matomai jį galvojo, nes tai reiškia, kad mes iš tikro, pradedam karą ne su Rusija, tai su Gazpromu. Turėjome drąsų energetikos ministrą ir išradingą, svarbiausia, ministrą. Turėjome strategiškai mąstantį premjerą. Ir mano palaikymas buvo būtent po to susitikimo su Putinu. Buvo aišku, kad Lietuva turi siekti nepriklausomybės, bet mes negalime to daryti tiesiog nukertant visus santykius ir sužlugdant valstybę. Turėjome būti gudresni ir tai darėme. Atsargiai, bet labai tikslingai. Pirmas dalykas – pasipriešinimas iš Rusijos pusės. Tai jis buvo totalinis. Aš atsimenu susitikti, teko taip prasilenkti su Rusijos ambasadoriai kažkokio koncerto filharmonijai metu. Mes prasilenkėm, jis pasisveikino ir jis paklausė, o kaip santykiai su Gazpromu. Mes kalbėjomės rusiškai. Aš sakau, puikų santykiai. Tai buvo tokia abipusė ironija, bet jį demonstruoja tą realų santykį, kuris egzistavo. Ir galiausiai pasipriešinimas iš politikų, kurie irgi bendravo su energetikais ir energetikai jiems transliavo, kad čia yra kažkokia nesąmonė. Pripažinkim, visų taisyklių neparašys. Reikia iš principų naujo požiūrio, kurį vėlgi atnešė paraleliai, sakyčiau, ministras Sekmokas, kuris tai iš verslo ir kuris, mano galva, jam visiškai nerūpėjo politinė ateitis. Ta prasme, jisai susidegino vardan tikslo, bet ir tame ir yra tikslas. – 2014 m. spalio 27 rytą pro Klaipėdos uosto vartus įplaukė nepriklausomybė. 300 metrų ilgio ir 50 metrų pločio Pietų Korėjoje pastatyta suskystintų gamtinių dujų laivas saugykla prisišvartuoja prie SGD terminalo krantinės ties Kiaulės nugara. 170 000 kubinių metrų dujų gabenantis milžinas, užtikrinęs Lietuvos energetinį saugumą ir savarankiškumą, pirmasis toks regione. Iškai labai daug buvo, bet pagrindė turbūt tas trumpas laikas, kurį mes turėjom. Lietuvos kontraktas su Gazpromu baigėsi 14 metais ir mes turėjom 14 metais jau turėti terminalą. Tokia buvo politinė valia, tokia buvo valdybos užduotis man kaip vadovui.
SGD terminalo idėja gimsta dar 2010 Liepą, kuomet vyriausybė įpareigojo bendrovę Klaipėdos nafta parengti terminalo projektą. Tuo metu Lietuva brangiausiai moka už dujas gaunamas iš vienintelio Gazprom vamzdžio. Apie ketinimus statyti privatų terminalą kartu su vyriausybė tuo metu garsiai kalba ir didžiausia dujų vartotoja – Achemos grupė. Mes dabar pateikėm pasiūlymą, kad mes su užsienio kompanionais, kurie turi dujas, o sakykime, Kataras, kaip pavyzdys, nebūtinai, bet kaip pavyzdys, mes galim tą terminalą pastatyti be ES pinigų. Bet ši idėja jums neatrodė labai priimtina. Kodėl? Na, turėjau jau gražaus, kabutėse, patyrimo, kaip verslas mėgina dalyvauti energetiniuose projektuose, kurie dažniausiai būdavo arba tik jų interesus patenkinti, arba spekuliaciniai kažkokie kitokie tikslai. Visiškai buvo aišku, kad šis terminalas reikalingas pagrindė įmonė ir valstybės sąskaita pastatytas. Tai yra bizneliai su valstybė vėl. Tai šitą aš tikrai norėjau stabdyti ir man Lietuvos valstybės nacionalinis saugumas ir jos interesai buvo už viską svarbiausia. Jokie kiti interesai man neegzistavo. Valstybinės reikšmės projektas SGD terminalas pastatomas per rekordiškai trumpą laiką – 4,5 metų. Tačiau spėja pasikeisti valdžia. Konservatorių pradėtą projektą tenka baigti socialdemokratų vyriausybei. Kada pradėjau dirbti, turiu pasakyti, kad visiems trim projektam tai yra tiek jungties pravedimas iki būsimo terminalo, tiek pačio terminalo ir tiek akvatorijos uosto gilinimo darbų konkursai buvo nevykę. Va čia tas yra baisiausia, kodėl diskutavo, tai viešieji konkursai, kurie buvo panaikinti, tai čia labai reikėjo skubėti. Antras smūgis buvo tai, kad ir vokiečių kompanija, ir Latvijų kompanija, kuri laimėjo konkursą terminalų statybai, jie labai buvo nepatenkinti, kada pasirašė sutartį su Klaipėdos nafta dėl terminų. Ir jie sakė, kad į terminus galima netipti, o kodėl buvo terminai tie numatyti, irgi, aišku, dėl to, kad buvo derinama ir prie statomo laivo Pietų Korėjai. Butkevičius pasižymėjo tuo, kad jis klausimus spręsdavo tą pačią akimirką. Jis man taip sakydavo, tu, Rokai, man surašyk sąrašą, kas trukdo projektui ir ką reikia išspręsti. Ir jis kas mėnesį atvažiuodavo į Klaipėdą, ne tai, kad mus kviestas į Vilnių, jis pats atvažiuodavo į Klaipėdą. Aš jam duodavau sąrašą, ten, pavyzdžiui, būdavo, nežinau, kažkokio klerko pavardė, net ne vadovo, klerko, pas kurį guli dokumentas, ten Jonas Jonaitis. Jis skambina, sako, ar čia Jonas Jonaitis, iškart renka telefoną paėmęs, renka jo numerį. Ar čia Jonas Jonaitis? Tas pakė jau taip. Čia premjeras Butkevičius skambina, tokia tyla kitam galerio. Sako, tai Joną Jonaitį, kaip suprantu, turim problemų su dokumentu tokiu ir tokiu. Tokia tyla, ne, neturim. Kada bus? Sakai ryt, gerai, lauksim, bum, vėl kitą numerį renka. Laikas, finansai, projekto partnerių paieška ir didžiulis spaudimas tiek viduje, tiek išorėje. Su tokiais iššūkiais tenka susidurti valstybei, statant vieną ambicingiausių ir svarbiausių šio amžiaus projektų. Rusai darė viską, ką galėjo, kad atmušti norą dalyvauti konkurse kitoms kompanijoms. Iš viso buvo 5 pasirašę. Tai prancūzijos ir amerikiečiai, ir kanadiečiai, ir norvegai. Ir paskui tik sužinojome, kaip įžūliai, grubiai ir tiesmukiškai rusai mėgino išsukioti rankas toms kompanijoms, grasindamos, kad nebus bendrų projektų energetinių ir taip toliau. Ir visos tiesiog nusprendė, kad dėl Lietuvos jos savo didžiųjų projektų ir bendradarbiavimo su Rusija tikrai nestabdys, o norvegai išdrįso pasipriešinti ir pasakė, ne, mes statysime Lietuvai tą terminalą. Ir tikrai aš esu dėkinga Norvegijos kompanijai ir Norvegų vyriausybei ir požiūriui, kuris praktiškai sudarė visas sąlygas mums tapti savarankiškais ir pasistatyti savarankiškai LNG terminalą. Kas lėmė, kad Lietuva nesiekė bendro projekto su Latvija ar Estija ir
neprašė Europos komisijos? Tai liepia ir mano patirtis. Aš puikiai žinau, kaip vyksta pinigų gavimas iš europinio biudžeto. Tai 3-4 metų diskusijos ir labai didelį įtaką daro kelios šalis, kurios tuo metu visiškai tiesiogiai priklausė nuo Rusijos dujų. Tai visiškai aišku. Taip pat patirtis dėrybose dėl atominės elektrinės su Latvija taip pat parodė, kad Rusijos įtaka yra didžiulė mūsų kaimynėms per energetiką ir per, sakykime taip, energetinę korupciją. Ir buvo aišku, kad šis projektas tikrai užstriks, jeigu mes toliau tasysimės su kaimynais, su Europos komisija, su dar ko nors, turėjome daryti patys. Vat iš to projekto aš išėjau labai pasididžiuodama savo valstybę. Taip ir visiems, ir vaikams tą sakau, ir galėsiu anūkams sakysiu, vat Lietuvoje, jeigu mums reikia kažką padaryti, mes galim padaryti, galim susivienyti. Čia skirtingos partijos, galima sakyti, nekenčia vieni kitų, bet dėl valstybės gali. Klerkai, žmonės, savivaldybės, Klaipėdos meras, tik mes tos polius kalim, kiek ten mėnesių kalim. Žiemą, aidi visas miestas. Aš gyvenau šiaurinį daly, Klaipėdos, o uostas šitas kalim, tai mes pietuos. Tai aš per savo langus girdžiu, kaip bum, bum visą naktį. Meras skambina, Rokai, baikit jūs ten garsą tą. Sakau, merė, negalim, turim, nespėsim. Nu gerai, dar patempėm biškį. Sako, man jau labai blogai. Tai nors kiek, nustokit nors naktį kalt. Sakau, merė, negalim. Reikia. Sakau, negalim sustoti. Nu gerai, kenčiam dar. Tai visa Klaipėda statė šitą terminalą. Tai visas miestas atkentėjo už jį. Kol vieni stato, kiti kelia sumaištį ir kenkia. 2013 metais Seime sudaroma laikinoji komisija pradėtiems energetikos projektams ištirti. Jai vadovauja tuometinis ekonomikos komiteto vicepirmininkas Artūras Skardžius, kritikavęs bene visus su energetinė nepriklausomybė susijusius projektus. SGD terminalas šis politikas puola ypač aršiai. Jam netinka nei kaina, nei laivo nuomos sąlygos, nei projekto vykdytoja Klaipėdos nafta, nei jos vadovas Rokas Masiulis. Na, tiesiog yra kvalifikuotas sukčius. Tai čia jūsų tokios šeriklėlės, čia yra turbūt šeryklos briedžiams net, nebe šeriklėlės. Jūs tiesiog esat melagiai, šmeižikai ir plėšikai esate. Čia yra pats didžiausias teisinis nihilizmas, kada privati bendrovė savo iniciatyvą pradeda gyventi komercinį projektą, savo iniciatyvą. Po to atgalinė data teisinis reguliavimas įsigalioja ir už viską turi mokėti vartotojai. Net ir praėjus 12 metų politikas neatsima aštrių žodžių ir nesigaili puolęs terminalą. Tikrai aš nesigailiu, bet gailiuosi, kad neužteko valios ir pareigos teisėsaugos institucijams nesivelti į tą žaidimą, kur kažkas norėjo pasipelnyti. Kad pasipelnyta, tai akivaizdu. Galėjome turėti pirmiausiai vartotojams mažesnius kaštus, jeigu terminalą būtų stačiusi valstybė kartu su didžiausių dujų vartotoju Achema. SGD terminalo Lietuvos sėkmės istoriją jis taip pat pavadinti negali. Terminalas tai yra alternatyvus tiekimo šaltinis. Tik vienintelis dalykas, ką aš dar pabrėšiu, kad jo įgyvendinimo kaštai, bet kurie energetikos ekspertai pripažina, kad labai dideli. Galėjome tą turėti pigiau. Arba galėjome turėti terminalą ir laivyną dar plus karinį. Tai štai, vienintelis toks yra skirtumas įgyvendinimo kaštai. Būdavo skaudžiausia tai kitas įgy, kada pamatai, reiškia, kad per įvairias televizijos laidas arba portaluose, reiškia, jo tie komentarai yra skleidžiami. Va, tas labai kaip premjera tuometinį, reiškia, dirgindavo vis tiek. Kodėl tu taip elgiesi? Ar jūs savo kėlėte klausimą, kodėl tas žmogus tiek metų taip elgiasi? Įtarimų įvairiausių yra, bet tie įtarimai gali būti, žinot, nepagristi, jeigu ir tam tikrų nesveikų minčių kildavo tas, kas būdavo ir plačiai daroma ir tą, ką aš galėčiau pasakyti, pajusdavau iš išorės, ne? Kad čia, aišku, buvo Rusijos tam tikra politika. Jis tuo pat metu
kai sabotavo suskystintų dujų terminalą, jisai atliko kelis sandorius. Vienas iš tų sandorių buvo, jisai pardavė įmonę Alytaus rajone, Daugų saloje, kuri valdė žemės sklypus, ant kurių buvo pastatyta poilsiavietė. Ta poilsiavietė buvo neveikianti ir ją įsigijo ką tik įkurta Maskvos įmonė su Maskvos piliečiais ir sumokėjo už tai milijoną litų už žemę ir atskirai milijoną litų už pastatus. Pastatai priklausė tokiam ponui Jonui Jakučioniui, kurio sūnus buvo VSD pareigūnas dirbantis energetikos srityje. Artūro Skardžiaus veikla visada buvo nukreipta prieš Lietuvos energetikos projektus, ko jis nebuvo deklaravęs. Šitą sandorį Dauguose jis deklaravo. Bet ko jis nebuvo deklaravęs, kad jo šeima turi verslą Baltarusijoje. Lukašenkos valdoma Baltarusija subsidijavo jo saulės elektrinių verslą, kurio verslo partneris buvo toksai ponas Sergejus Bielai. Sergejus Bielai prie Lukašenkos buvo tokios įmonės kaip Lietuvos energija, kaip Ignitis baltarusiškos įmonės Belenergo vadovas. Šitą verslą subsidijavo ir finansavo Belgazprom bankas, tai yra Rusijos dujų koncerno Gazprom valdomas bankas, suteikė 500 000 eurų paskolą, kurios Skardžius nebuvo deklaravęs. Visa tai vyko tuo metu, kai Skardžius kovojo su suskystintųjų dujų terminalu, kuris akivaizdžiai buvo tuo metu, tai buvo pagrindinis Rusijos klausimas Lietuvoje. Aš nežinau, ką bendro gali ten turėti mano parlamentinė ten veikla ir turėtas tas nedidelis kiekis akcijų, beros ten 20% saulės elektrinėje, ten Baltarusija, turėtas, aš pabrėžiu. Tai buvo pritaikytos ten sankcijos, kaip nedraugiškos šalies valstybė, tiesiog areštuotos. Kada Grybauskaitė vadovauja energetikai, tai kaip žinia, niekas nedrįso ne vienas premjeras. Atsirado kažkoks tai Seimo narys, ir sakydavo, ką jūs negalite Skardžiaus sutvarkyti šitą. Tai, žinot, aš kovoju už vartotojus, už piliečius, už savo rinkėjus ir kovosiu už juos. Pačioje pradžioje, kai reikėjo kovoti su to projekto priešininkais ir 12, ir 13, 14 metais, kai buvo didžiulė kritika, kad tai yra brangu, kad tai yra neracionalu, kad galima daug pigiau gauti iš Rusijos, tai visada visiems atsakydavau, kad tai yra pirmiausia nacionalinis saugumo klausimas, o pigiai gauname tik tai pardavę savo laisvę. Tai yra nepriklausomybė ir turime suprasti, kad ji yra neįkainojama ir už ją reikia mokėti tiek, kiek reikia mokėti ir visada būti politiškai pasirengus mokėti. Ir visada tokiems kitiems ponams, kuriems atrodo, kad tas kąsnis ir grašis iš kitur yra skalsesnis, parodyti vietą. Ne jie sprendžia apie Lietuvos ateitį ir likimą, o mes. Pasistačiusi SGD terminalą, valstybė tęsia ir kitus su energetiniu saugumu susijusius projektus. Finansuojant ES 2016-aisiais pradeda veikti elektros jungtis su Švedija Nordbalt ir jungtis su Lenkija Litpol Link. 2018-aisiais aukščiausių lygių sutariama dėl Baltijos šalių elektros tinklų sinchronizavimo su žemyninė Europa. Tai leis pertvarkyti visą energetikos sistemą ir atsijungti nuo vadinamojo Brel žiedo. 2020-aisiais valstybė į Ignitis grupę pritraukia privatų kapitalą. Per pirmąjį viešą akcijų platinimą pritraukiama 500 milijardo eurų. Tai sukuria įmonių grupėje daugiau nei 1,3 milijardo eurų pajėgumą investuoti į energetinės nepriklausomybės projektus. Tačiau ir šis žingsnis sulaukia didžiulio pasipriešinimo ir tampa taikiniu politinėse kovose. Vaitkus Ignitis mini. Čia galim padaryti netgi tyrimą. Žemaitaitis Ignitis mini. Pasižiūrim, kas dar, nes pažiūrėkite paskutinius rinkimus. Šalia mūsų radikalai, šalia nesąmonių, kurios yra kalbamos, išdygsta Ignitis tipo nacionalizavimas, deprivatizavimas, ką norit pasakykit, išpirkimas ir taip toliau ir panašiai. Pala, vieni gali sakyti, kad tai yra nesąmonė, aš sakau, tai yra labai taiklus šūvis vadovaujantis Kremliaus technologijom, kai kalbi daug nesąmonių, bet šauni vieną dalyką, kuris svarbus ir jis žiauriai taiklus. 2022-aisiais Rusijai užpuolus Ukrainą, Lietuva pirmoji pareiškė nebepirksianti iš okupantų nei naftos, nei elektros, nei dujų. Visa energetikos sistema veikia taip, kad rusiškų išteklių nebereikia. Jeigu mes pažiūrėtumėm energetinį žemėlapį,
Lietuva turi pačias geriausias energetikos jungtis iš visų visom valstybėm. Nei viena kita valstybė neturi tiek daug, kiek Lietuva turi. Ir tai yra labai daug alternatyvų, kurios sustiprina mums tą ir užtikrina energetinį saugumą. Tokios geros padėties niekada nebuvo. Ta prasme, jeigu mes sakom, kad infrastruktūra yra ginklas, tai mes esam labai smarkiai apsiginklavę. Simboliška, kad būtent 2024 kovo 11-ąją, pirmą kartą po Ignalinos atominės elektrinės uždarimo, Lietuvoje vietinės elektros energijos pagaminta daugiau, nei jos reikia vartojimui. Didžiąją energijos dalį sugeneruoja vėjo ir saulės elektrinės. Šiandien ir ateityje būtent žalioji energetika ir įtvirtins energetinę nepriklausomybę. Lietuva turi labai geras geografinės sąlygas gaminti tiek daug atsinaujančios energetikos, kad jinai būtų perteklinė. Ir kad ją transformuoti į vandenilį ir kitokius dalykus. Sintetinius ten ribų nėra, ką gali mokslas padaryti. Tai Lietuva turi tą potencialą. Naujos epochos pradžioje Lietuva yra ant naujos epochos slenksčio. Toliau lauksime pigesnės elektros. Ir tas lems, kur valstybė vystysis. Atsinaujinančių kiekis, kurį mes dabar statome ir kurį pastatysim iki 30 metų, duos tai, kad elektros bus jau daugiau negu mes suvartojam. Kai elektros yra daugiau negu tu suvartoji, krenta jos kaina. Bet verslininkai pristaiko, elektra per geras daiktas, kad prapultų, tai kažką su ją darys. Ir aš esu įstikinęs, kad valstybė darys tą, kas duoda didžiausią naudą. Tokia mini Saudo Arabija gal galim būti.